Sveiki visi. Labą dieną. Mėly YouTube žiūrėtojai. Turim šiaip vieną labai džiugią žinę. Šiandien yra vasario 3 diena ir prieš beveik lygiai metus paleidom pirmą savo YouTube video. Gimtadienis. Tai praktiškai gimtadienis. Net ir aš nežinau šito. Kad... Ir labai džiaugiamės, kad jūsų tiek daug yra. Iš tikrųjų visai nesitikėjom, kad per metus pasieksim 1000 sekėjų, žiūrėtojų. Tai. Ir tikimės, kad tas turinys, kurį mes čia kuriam, kurį parodom, jums patinka. Ir kaip visą laiką prašom, raginam, rekomenduojam rašyti komentarus, rašyti asmeninius žinutes, siųsti pasiūlymus, gal net ką norit matyti, nes visą šitą darom dėl jūsų, tai tikimės, kad tai, ką mes kuriam, kad tiesiog paliestų jūs. Tai jo. Drąsiai nebijokit su mumis bendrauti ir bendradarbiauti. Mes taikus ir linkę padėti. Dažniausiai. Jo. Jo, o šiandien pagaliau ir per metus laiko pribrendom šitam dėdei, mūsų tėvui, Jonui Žakaičiui. Tai tikriausiai daug kas labai laukėt šitos dienos ir šito epizodo. Tai pabandysim Joną šiek tiek pakalbinti įvairiom temom ir pažiūrėti, kas ten dedasi šitoj galvoj. Gal jau kaip tik atsibodęs, nes šitiek kartų matė žmonės, gal bus jau nebeįdomu, bet nu, kitam amplua dabar. Pabandom kažką įdomaus pasakyti. Jo. Tai daug yra podcastų su jumis įrašyta, pokalbių, tai. Straipsnių net parašyta. Tai gal nesivelsim į tuos visus užkulsius labai. Jeigu kas nors nori, tai suvedus į Google Jonas Žakaitis tikrai galės atrasti įvairiom temom ir pokalbių ir straipsnių. Tai. Bet trumpai gal galit tiesiog pristatyti ar pasakyti, kas šiuo metu jūsų virtuviai dedasi pagrindė. Oi, šiuo metu tai Love Streams Running. Vienareikšmiškai dabar yra visas fokusas, nu be to, kas dar vyksta namuose, tai tai, kad Mikas atsirado, tai va, Saurimi auginam vaiką. Kuriam irgi bus greitai metai jau. Jo, tai čia negaliu sakyti, kad šitas yra irgi fokusas toks nemažas gyvenime, bet visas likęs laikas tai yra bėgikai ir bėgimas. Tai jo, visas platus arsenalas, kuo dabar patapo Love Streams Running. Okay. Pačiam lieka laiko bėgiot? Lieka, iš tikro lieka, labai džiaugiuos, kad dar bėgiau, ir va dabar, kai buvo Montegordo stovykla, tai irgi, sakyčiau, treniravausi kaip tikras sportininkas, kol jūs ten dirbo, tai pajutau, kad dar visai galiu bėgti ir to mėgojos, tai bėgiau, nes labai man šiuo metu gal bėgimas toks, aš jau tikrai nebesekiu jokių aukštų rezultatų pats, bet labai vertinu ir labai dėkingas esu už tai, kad dar galiu visiškai patirti, nu dar kūnas taip nepradėjo labai atrofuotis gal amžiaus, tai galiu patirti, kaip atrodo vat, ir jūsų treniruotės ir ten nepadaryti to tokiais greičiais gal, bet vis tiek atlikti tas pačias užduotis su tom pačiom laktato vertėjom, suprasti, ką jūs jaučiat, tai tas bėgimas man tikrai, nu yra tokia, aš tikrai jaučiuos dalim kažkaip visko, kas vyksta per bėgimą, tai bėgioju ir labai džiugiuos, kasdien bėgioju. Okay. Tai jeigu nepaslaptis, ar yra kažkoksai tikslas iškeltas, pavyzdžiui, sakykim, šiam pavasariui? Ar tu dabar jau lenkyvė, aš į mane prisipažin. Šiaip užsiregistrau, nes taip gavos ten apsikeitęs truputį grafikai, visokie ten mokymai, kurie turėjo būti prakrito, ir atsidarė toksai langas, kad Romos maratonas, kuris bus kovo 27, kas yra mano gimtadienis, kaip tik vat, sutapo toks ir aš jį užsiregistravau, tai pabandysiu, tikiuosi, kad viskas bus gerai, tai ten nubėgti tą maratoną norėčiau labai. Okay. Tokį grinai pasidaryti savo šventę. Šiaip maratoną esat nubėgęs? Esu bėgęs netgi visai padorė, aš esu Milano maratone, man atrodo, mano asmenis yra lygiai 2.40. Okay. Tai ko mes galim tikėtis kovo 27 dieną? Oi, aš šito tai jau tikrai ne... Pirmiausia, tai bėgimo su džiaugsmu. Šitas yra pirmas tikslas ir įveikti tą distanciją, kurios jau seniai nesu įveikęs. Tai jau būtų planas A. O nežinau, jeigu kažkur bent priartėčiau prie asmeninio, tai būtų planas AA. Okay. Bet pažiūrėsim. Šitą tikrai nesu dabar toje vietoje, kad tikrai dabar nenoriu
kad bėgimas man dabar kažkokį keltų dar papildomą stresą gyvenime, noriu, kad jis mane džiugintų, kaip ir didelė dalį žmonių aplinkų, ir tai yra pagrindinis tikslas. Okay. O tai kalbant apie tą džiaugsmą bėgime ir šiaip džiaugsmą visur, kas yra Love Teams Running ir kaip tai atsirado? Aha, kaip tai atsirado? Tai tu matei viską, tu galėtum pasakyti. Jo, tai aš bet, tai mačiau. Ne, iš tikrųjų, jeigu rimtai, atsirado turbūt nuo to, jeigu taip jau į detales lysti, tai mes su Dalium Pavliukovičium turėjom tokią treilo grupelę kartu, kurie treniravos tik tai treilo bėgimui. Ir kažkaip matėsi, kad truputį ir keliai skiriasi mūsų, ir tie žmonės šiek tiek, gal treilo ta grupė tokių miškinių buvo tikrai labai skirtinga nuo plentininkų, su kuriais Dalius dirbo. Nu ir kažkaip mes priėmėm sprendimą, kad reikia pasukti skirtingais keliais. Ir tada liko ta grupė tokia šerdi žmonių, iš kurių tiesa didžioji dalis ir dabar yra išlikę jau kai kurie net ir po 6 metus. Seniausiai besitreniruojantis. Nu ir va tada kažkaip turbūt ir organiškai atėjo tas sumanimas, kad reikia steigti kaip ir naują klubą. Aš tada kažkaip ir pagalvojau tiesiog, kaip, nu, koks jis turėtų būti, tai labiausiai tokios kažkaip norėjęs visko nekomplikuot, padaryti, kad kuo atviriau, kuo tikriau ir kaip iš tikro gal aš pats jaučiuosi ir mačiau, kaip žmonės aplinkui, ir kad tai Love Teams Running man labai išreiškia tą, kad pirma, kad tai yra tikrai viskas daroma iš meilės, kad tai yra meilė ir džiaugsmas, tos geros emocijos yra visko variklis, iš tikro. Ir manau, faina, kaip angliškas posakis yra to wear your heart in your sleeve, kad tikrai iš karto ir užsikliuota pasakyt, kad jo, mes čia susirinkom šito. Ir būt tokiam gal kreiviem, gal ten neviškai visą laiką ten susireikšinusiam, bet tiesiog jo, žinoti, kokios yra mūsų vertybės. Nu, tai aš taip gal nerišliai pasakau, bet iš tikro taip atėjo tas pavadinimas į mūsų radarą, o tada jau viskas pasipylė taip. Sakyčiau, gal net visai neprognozuojami, nes vienas tai tu atėjai, tai šita istorija irgi labai įdomi, nes kai Arnas, nežinau, kaip pasisiūlė, pasiprašė treniruotis kartu ir paprašė, kad aš tai treniruočiau, tai aš tuo metu absoliučiai nieko netreniruojau, kas buvo mažiau turbūt, nežinau, 10 kilometrų. O Arnas kaip 800-ininkas, nu, tai aš net nelabai žinojau, kas tas 800 yra. Tai teko kažkaip suprasti, tai pasirodė man labai įdomu, rezultatai irgi nebuvo labai prasti, kažkaip visai ten mums sekėsi susikalbėti, tada aplink tave pradėjo burtis tas lengvosios visas flangas mūsų. Nu, flangelis. Flangelis, jo. Nu, bet jis labai fainas, labai stiprus ir labai įdomus, tai dabar man atrodo ten tikrai svarbi mūsų bendruomenės dalis. Ir tada tu pradėjai treniruot, tada aplink tave susibūrė ten irgi nuostabių žmonių būrys, tada sniego gniužtė ir prasidėjo, Gidijus atėjo, Edgaras, nu tai taip ir augam dabar. Tai jau, dabar aš jau tikrai negalėčiau sakyti, kad kažkaip ten aš netesu ašis visko, o dabar tiek aplinkui vyksta įdomių dalykų ir tiek žmonių ir tiek personalių mūsų bendruomeniai, kad jo, dabar kažkas jau tapo, man atrodo, šiuo metu daugiau negu kažkoks vienas žmogaus projektas. Ok, labai smagu šiaip apskritai vat, klausyti tą visą raidą, ypač kai esi to dalimi. Bet tikiuos, kad ir klausytojai pajaus visą šitą šilumą. Jo, kad labai ir kartu labai daug fainų, labai labai sėkmingų atsitiktumų, kaip ir tai, kad tu, pavyzdžiui, kad mes susitikom, tai niekad nebūčiau to prognozavęs, bet vat, labai taip, man atrodo, taip organiškai ir visas nujudėjo. Dabar labai džiugios, vat, kaip Egidijus ir Edgaras irgi prisijungė, tu turbūt sutiksi, kad jie irgi labai daug atnešė savo visko. Tai šitas, tai įdomu. Įdomu, kur mes nueisim. Dabar, aišku, Fulgas akademija dar atsirado naujas, dar visiškai irgi flangas vaikų mokyklėlė ir nustabus vaikų treneriai Greta ir Tadas. Ir dar Rokas prisijungs vaikų trenerių būt.
žodžiu, gal susičiau net susipainos kai kurie klausytai. Įsigazuoja pavyzdžiui. Šiaip čia vienas iš klausimų, kuriuos norėsiu gal paliesti vėliau, bet galiu iš karto užmesti, kad fone jau pradėtumėt galvoti atsakymą. Norėjau klausti, ar prieš 10 metų būtumėt pagalvojęs, kad po 10 metų bus tokia situacija dabar? Tikrai ne. Ir kaip įsivaizduot, kaip po 10 metų visas šitas atrodys? Geras klausimas. Biški dar vėliau. Gerai, palaikom intrigą. Jo. Aš dar noriu išvaduoti iš kančių, dabar jau galiu sakyti tikriausiai, kad net 100 žmonių. Aha. Ir priversiu jūs atsakyti į klausimą, kodėl Love Streams Running ir iš kur kilo šitas pavadinimas? Aš truputį ir pasakiau gal tą idėją visą, kodėl jis toksai yra, bet pats Love Streams tai yra iš Kasavetės, John Kasavetės filmo, senų ten 80-ųjų berods, kuris taip ir vadinas Love Streams. Tai man ten labai patiko tas personažas, toksai moterės, labai tokios emocionalios moterės, kuri va, būtent su savo psichologu kalbėdama panaudojo tą frazę, kad love streams and it never stops. Ir kažkokia tokia kaip poetinė mintis man labai užstrigo, jinai man kažkaip labai artima, jinai gal neturi tokios labai aiškios reikšmės, bet jinai turi emocinę reikšmę, tai kas man atrodo daug svarbiau yra. Tai va taip, ir aišku, kitas dar dalykas, kad kažkaip taip gražiai skamba ir atrodo. Taip ir atsirado ir tada kelis kartus patikrinau, aš nu, tą pavadinimą pasakiau keliam žmonėm aplinkui ir dauguma taip tikrai iš pirmo žvilgsnio taip nustebo ir kai kuriem ne taip... Ką tu turi omeny, bėgimo klubas, Love Streams Running, bet aš jau iš patirties žinau, kad kaip pavadinimas per daug seksis skamba iš pradžių, tai nebūtinai bus geras pavadinimas. Ir dar kitas svarbesnė paslaptis, kad iš tikro nesvarbu, koks pavadinimas yra. Tai, kas aplinkyje susikabina, kokie žmonės ir kokios veiklos, tai yra daug svarbiau. Tai man tas, kad jis truputį toks prieš plauką skambėjo, man labai patiko ir tada žinau, kad jau jeigu žmonės raukosi, tai tikrai bus gerai. Okay. Šiaip aš atsimenu, kai jūs man irgi pasakėt šitą pavadinimą ir irgi ta pirminė mintis tokia buvo, okei, okay, kažkas kito, įdomiai skamba, pažiūrėsim, bet dabar net atrodo nekyla minčių, kad galėtų būti kitaip. Ir ar LSR, ką daug kas dabar nešiojom ir ant rankų, jo. Ar Love Streams Running, tai jau toks artimas ir fainas pavadinimas yra, kad atrodo... Jo, kai... dabar man tai bent būna tikrai kaip parke, pavyzdžiui, Vingio tiesiosios jau matai, kažką iš tolo artėjantį su Love Streams Running striukę ir logotipu ir to užrašu, tai kiekvieną kartą tiek džiaugsmo suteikia, taip iš karto jau bėgi link to žmogaus, nori ten pasisveikinti, tai labai faina. Jo, tai žiauriai smagu iš tikrųjų, ką pavyko per šituos 6 metus, ko gero galima sakyti, jo, baby stepsais, bet taip tie žingsniai pabiški didėjo ir... Ir dabar tie žingsniai jau po truputį veda ne tik tai vieną kryptim. Nu, tikriausiai veda vieną kryptim, bet yra šiek tiek ir jo. Atšakų, iš kurių, ko gero, svarbiausia gal ir pagrindinė, ypač dabar, tai yra Full Gas vaikų akademija. Jo, tai toksai tikrai projektas ir idėja, kurią mes visi kartu dabar turbūt bandom įgyvendinti. Ir gal jinai tokia žaliausia, nes ten viskas tik prasideda ir nu, tikrai norim padaryti tokią, kaip čia labai trumpai pasakyti, norim padaryti, kad vaikai atrastų bėgimą pačia džiugiausia, sveikiausia ir tvariausia prasme. Jo. Tai ir norim, kad ir tos asociacijos, kurias visi dažnai žino, kad iš vaikystės su bėgimu nu, didžiai dalį žmonių, jos tikrai ne pačios maloniausios, su lengvaja turbūt dar labiau ir ten net dalis tėvų gal bijo vaikus atiduoti lengvosios treniruotės, nes galvoja, kad ten kažkas baisaus bus jais daroma arba jie bus ten alinami, kas nėra visai be pagrindo dėja iki šiol. Mūsų toje sistemoje, kuri dar vis tiek tokia truputį senamadiška, dar nekritikuojant jokių būdų atskirų žmonių, bet manau tikrai neidelita sporto sistema. Tai galima, kaip ką jau mes turbūt visi daug metų girdim, galima arba skūstis, arba galima imti ir kažką daryti.
Tai labai džiaugiuosi, kad kažkaip atsirado ta kritinė masė žmonių, kurie jau pakankamai ilgą laiką skundėsi, kad nusprendė, kad reikia kažką daryti. Tai vat ir Martas Krabulis, puikus sprintų treneris, nu, tikrai nu, galima sakyti, kad geriausias sprintų treneris Lietuvoje. Ir vat mes ir kažkaip susivienijom ir pakvietėm tiesiog vaikus treniruotis visai kitaip. Tai vat atsirado dabar treneriai Tadas ir Greta, kurie jų dirba visai kitą metodiką, dirba per žaidimus, per net ir tų techninių dalykų lavinimą labai taip švelniai, labai taip gražiai komunikuojant su vaikais, plus labai stengiantis jų nevarginti, neduoti per intensyvaus darbą. Nu, nenoriu ten lysti giliai detalės, ko nedaro tenai, bet daro labai daug gerų dalykų jie. Tai va, tai dabar norim labai tiesiog ir tikimės, kad šitas dalykas sukips ir kad tų vaikų vis ateis daugiau, kad auks ir trenerių būrys ir tikimės, kad tai vienas, kad labai daug vaikų užaugę turės labai fainus atsiminimus apie vaikystę su lengva ir bėgimu, o iš tų visų vaikų gal koks vienas, du taps ir olimpiečiais po to. Tai jeigu mes prie to irgi prisidėsim, tai bus iš vis gerai. Okay. Tai šiaip kokią gal pagrindinę problemą mato dabar, bet toj pačioj sistemoj, ką labiausiai gal reikėtų pakeisti ir linko juda ir ta pati Full Gas akademija? Jo, tai problemos tai visos, irgi nežinau, kiek čia klausytojams bus įdomu, tos visos tokios sisteminės problemos, bet galima trumpai įsiminti, kad labai trenerių edukacija yra toksai silpnas dalykas šiaip sporto trenerių, nes nėra geros sistemos, kaip juos lavinti, kaip juos atestuoti, kaip klasifikuoti gerus trenerius nuo netokių gerų. Kitas dalykas, kad šiaip jie ir pinigų nelabai daug uždirba ir motivacijos jiems tobulėti nėra, ta prasme pati sistema nelabai gerai surikiuota. Dabar, aišku, bandomi, vat ir Vilniaus savivaldybė jau keičia šiek tiek po truputį tą visą sporto, vaikų sporto sistemą ir mokyklos sistemą, tai tas aš tikiuosi, kad keisis visur, bet aš manau, mes kai darom viską, mūsų Full Gas yra kaip viešo įstaiga, mes darom viską privačiai, ir nu, tėvai susimoka už tos vaikų sportą, tai tie treneriai gali šiek tiek jos, tiesiog tai yra tvaresnis toks modelis, jiems lengviau išgyventi, jie gali daugiau laiko skirti savo darbui, tai vat mes galim daugiau investuoti jų edukaciją, apmokinti juos ir man atrodo toks šiek tiek šviesesnis ir greitesnis tas procesas gaunas. Okay. Tai tikriausiai greitų metu pasiteisimas, kad Lietuva yra maža šalis ir neturim talento, nebelabai galios? Ar... Ne, aš ar netikiuos, kad negalios, nes čia yra visiškai netiesa ir mes vat, visi turbūt, kas domis sportu ir kas mane be galo įkvėpia, tai vat, Norvegų modelis, kur puikus pavyzdys kaip šalis, kuri yra ne ką ten didesnė. Nu gerai, dabar jau sakė, Lietuvos gyventojų jau ten mažiau negu 2,8 milijonų, nebe 3. Čia neliskim iš tos liūdus. Nu, bet sakykim 3, tai Norvegui ten yra berods apie 5, tai ne kažką ten daugiau, bet jie sugebėjo jau tiek olimpinių čempionų per šitą olimpiadą prifarširuot, kad nu tikrai kur kas daugiau negu žymiai didesnė šalis. Tai ir Norvegai dar negarsėja kaip vasaros olimpinių žaidynių būtent. Ir dauguma aišku iškart sako, kad bet tai Norvegai ten naftos pinigai taip toliau, bet kas geriau žino ir pasidomėjęs, kad ten tas sportas nėra taip jau gausiai finansuojamas, net ir olimpinio kalibro sportininkai ten nėra turtuoliai arba labai uždirbantis, bet tiesiog labai labai gerai sukurta yra sporto infrastruktūra, kaip veikia tas vaikų sportas, kaip po to, kiek yra vietų sportų siminėt, koks yra trenerių lygis, tiesiog viskas yra, kaip pažangus vaikai yra, kaip jie progresuojami toliau iki pro sportininkų, kas dar ten labai svarbu ir kas man labai patinka, kad tai sistema, kur iki berods iki 14 metų iš vis nėra registruojami jokie vaikų rezultatai. Pasiekimai, jo, kad yra netgi valstybinių lygių priimtas sprendimas, kad visas vaikų sportas yra tik vaikų džiaugsmui,
Tai ten iki... Kiek žinau, futbolininkai net iki tam tikro amžiaus net treniruotėse ne, jiem nepastato vartų. Jie tiesiog pasuojasi. Taip, neregistruoja niekur rezultatų jo, ir jeigu tu nori žaisti už kitą komandą, gali žaisti už kitą komandą. Ta prasme, viskas yra, viskas, ką vaikai sugalvoja, ten gali būti daroma ir tai skeptikai gal ten sako, kad tai nerimta, bet statistika rodo, kad kai daugumoje šalių 16 metų sulaukus, iki 16 jau ten atkrintamumas yra didžiulis sporte, tai Norvegijoje jo beveik nėra, beveik visi išsportuoja iki pat vėlyvos paauglystės. Tai tada aišku, kad talentą po to labai lengva atsirinkti. Tai manau, kad jo, Tikrai va, taip sutvarkiu sistemą, galima labai daug pakeisti. Mes, aišku, nesutvarkysim visos sistemos vieni, bet bent jau kažkoks galim gerą precedentą sukurti. Jo. Tai čia šiaip gal net galim pabiškį ir prieiti prie tos vizijos ir kokia dabar yra situacija fulgazm, tarkim, kiek ir pačių vaikų yra ir koks yra gal noras, kokie yra troškimai, kokia yra ta va, platesnė vizija. Kaip įsivaizduojat, kad dabar gal full gaz, o paskui apskritai gal net visa bėgimo kultūra Lietuvoje atrodys po 5, po 10 metų? Jo, nu, prifantazuot labai daug, gal net drąsų būtų, aš tikiu, turiu tokius, gal keliuosi bent jau tokius etapinius tikslus, tai labai norėtųs, kad dabar turim 3 trenerius, kurokas tik prisijungia, tai jam dar reikia ir susirinkti visas vaikų grupės, tai jeigu mes turėsim pilnai vat, užpildytas trenerių grupės ir apie 60 vaikų iki vasaros pabaigos ir 3 treneriai dirbs, jau pagal gerą metodiką viskas iki galo bus sudėliota, tai bus labai gerai. Tai čia jau toks tikrai pirminis tikslas. Jeigu viskas po to gerai važiuos ir visi džiugiai sportuos, tai nu, tikimės, kad auks ir treneriai ir vaikų daugės, galbūt galėsim perkelti tą ir už Vilniaus ribų, ypač kai jau tikrai atidirbę turėsim visą savo treniruočių metodiką, kurią dabar vat, išlifuojam. Tai tikiuosi, kad tas kažkaip auks, bet kaip ir žinai, viskas, kas su Lostinius Running, čia labai daug ir sėkmės ir atsitiktinumo, bet gali ir nesėkmė atsitikti, tai čia niekad negali žinot. Kaip čia viskas tas pajudės, tai tiesiog dabar susikupiam ir bandom padaryti, ką galim geriausio. Okay. Daug optimizmo šiaip galvoje dabar, kaip viskas, nu vis tiek toks ir šviežios projektas, šiaip kaip jūs viduje matot. Šiaip. Labai, aišku, kad yra visokio ir jaudulių, ir kaip bet ką darant, yra tokių visokių kasdieninių problemų ir iššūkių, bet apskritai aš manau, kad dabar Lietuvoje toks nuostabus laikas yra šiaip užsimti dalykais. Ir tas labai mane įkvėpė, nes kažkaip, kai pradėjau, nu čia gal dabar jau tokia digresija, bet kai mes čia kalbam prie laus, tai... tai kai aš atsimenu, pradėjau savo pirmą gyvenime veiklą, kai pradėjau meno galeriją, čia 2008, tai buvo toksai, mes tuo metu buvom tokie visiškai avangardistai ir darėm kažką tuo metu labai drąsaus. Ir visą laiką galvojom, blemba, viskas, kas yra aplinkui Lietuvoje, atsilieka bent 5 metais nuo to, kas yra, ten, pavyzdžiui, Berlyne. Ir tikrai matydom su nuoskauda, kad ten rūbai, kaip žmonės atrodo, ką jie galvoja, kokiem veiklom užsiiminėja, viskas yra kur kas liūdniau ir vėliau, negu ten, žinai, kai mes žiedom į Europą arba Ameriką. Tai dabar aš pirmą kartą savo gyvenime pajaučiau, kad jau įvyko tas persilaužimas Vilniuje, kur tai, ką mes dabar darom čia, jau yra žymiai kečiau daugelis ryčių, negu tai, ką žmonės daro kitur. Ir kas darosi su mūsų IT sektorium, kas darosi ten su visokiam technologiniam įmonėm, aukštųjų technologijų įmonėm, kas darosi daug verslų, kurie yra visiškai tarptautiniai. Ir man atrodo, kad žmonės pajuto, kad, nu, kad mes ne tik, kad ne kažko prastesni, nebeatsiliekam, bet kad mes dabar jau mūsų rankose yra kamuolys ir mes galim kažkokių padaryti visiškai naujų sprendimų, kažkokių sukurti naujų pavyzdžių. Ir aišku, kad ir finansiškai visi žmonės, nes nu, ir ekonomika kur kas geriau laikos, tai ypač palyginus su 2008-ais. Tai tas tikrai tokius sukuria labai labai, man atrodo, entuziastingą lauką galimybių ir tokio, nu, tikrai jaučias aplinkui daug tokio pakilietumo, bet kartu ir tokio užsivedimo daryti dalykus, kas mane labai džiugina. Tai faina, kad mes irgi esam kažkuria prasme tos bangos dalis savo mažų būdu, bet irgi kažką gal gražaus padarysim. Okay. Labai, labai smagu.
Tai pabaigai gal tiesiog norėčiau paprašyti, vat, tokia pozityvia gaida čia įsivažiavom, kažkokį palinkėjimą ir komentarą ar pasiūlymą žmonėms, tiesiog nebūtinai tai pačiai bėgimo bendruomeniai. Tikriausiai dauguma mūsų klausančių yra bėgikai, bet va, palėtėm ir kitas rytis, kur puikiai mums labai sekasi, tai gal yra ką norėtume pasakyti. Aš gal net apgręšiu į atgal tavęs užduočiau, tau klausimą užduočiau, vat kaip, nes man įdomu, aš turiu savo atsakymą, bet man įdomu, kaip tu, vat ką tau, pavyzdžiui, tai, kaip tu dabar esi Love Strings Running ir kiek susipažinai aplinkui žmonių, ką tau, pavyzdžiui, labiausiai pakeitė gyvenime. Čia toksai visiškai apsuktas klausimas, bet ką tu jauti, kad tikrai pakeitėjai? Šiaip man norėčiau sakyti, kad būtent šita vat, visi ir žmonės aplinkui ir jūs įsitraukimas į Love Strings Running, tai tikrai sukūrė žymiai didesnį džiaugsmą ir tą pačią perspektyvą, kaip aš žiūriu į dalykus. Taip. Aš niekada gal nebuvau labai didelis pesimistas, bet dabar man atrodo, kad aš tikrai turiu daug daugiau pozityvumo, džiaugsmo ir optimizmo įvairiais aspektais. Ir pradant nuo bėgimo, kur daugiausiai fokusai yra, bet ir šiaip visur gyvenime, kasdienėse situacijose. Tai man va, tas va, grinai... visur išvelgimos teigiamos pusės, pozityvo, kaip ir jūs paminėjot pradžioje, kad galim kažko skūstis, bet galim ir daryti, kad tiesiog nebūtų taip blogai ir galim pakeisti rytojų tiesiog tuo būdami patys geresni ir kurdami geresnę aurą aplinkui. Jo, nu tai va, tai man atrodo ir taip smagu girdėti ir man atrodo čia ir būtų tas palinkėjimas iš tikro, kad tas optimizmas, kuris ateina su darymu ir jo, tas, kad galima spręsti dalykus ir galima, vat, ką atrodo, ką ir mes bandom padaryti, kad tie dalykai, kaip čia dabar, trumpai pasakysiu, kad ta aplinka, kurioje mes esam, tas vat, bėgimo bendruomenė, bėgimo kultūra, mes vis taip atrodo, kad esam kažkur šalia jos arba naudojamės ją, bet man atrodo, mes dabar supratom, kad mes ir esam ta bendruomenė, kad tai, kaip mes sukursim savo bendravimą, sukursim savo treniruočių metodiką, savo kartu buvimo būdus, institucijas aplinkas, tai mes ir gyvensim. Nebus, kad kažkas padarys. Niekas už mus nieko nepadarys. Tai man atrodo, toks požiūris dabar jis žymiai fainesnis. Tiesiog nebijot klyst, nebijot kažką ten nusigribaut, palikt tikrai vietos, ką jau mus, man atrodo, pamokino gyvenimas daug kartų, kad palikt vietos atsitiktinumui ir visokiem nuotykiam ir pabandyt kažką susikurt savo aplinkui ir viskas. Tai čia toks ir palinkėjimas. Super. Ačiū labai. Ačiū Jonai. Ačiū visiems, kurie mus seka ir jo, gal kažką išsineša iš tų visų laidelių. Tikėkimės. No. Tai ką, iki.